Look, there's a boat tangled up over there. O, žiūrėk, valtis. Na taip, mes tą valtį dabar turim išlaisvinti kažkaip, ar ne? Taip, ką aš čia turiu suprasti. Nepračiai einu, blemba. Ir nečiak darau. Valtis išlaisvinta. Kvailys. Kągi, nešime valtį į vandenį, ar ne? What did you say? I said nothing. Aš nieko nesakiau. Really? Tikrai? Okay. Gerai. Did your mother speak of this realm? Ar ta mama kalbėjo apie šitą? Just that since the elves were always fighting with the white, they kept them isolated. Ką mes čia turim? Net nežinau, ką mes čia pasiėmės. Again, I said nothing. Aš nieko nepasakiau. Keista. Aš galvojau, kad tu kažką... What is it, boy? Kas yra, berniuk? Voices. You don't hear that? I hear nothing. Aš nieko negirdžiu. It's going away now. It was jis pradingo... Jie šaukė. Daug balsų. Labai piktų balsų. Really didn't hear that? Tikrai nieko negirdėjai? Ne. It felt... evil. Jie buvo... blogis. Gali. Žiūrėk. Pabandykime pakalbėti. Ne. Bet galbūt joms reikia pagalbos. Jie mūsų nesustabdė. Bet galbūt... tikrai jisai nesileidžia kalbas. Berniukas norėtų padėti, bet... bet yra kaip yra. Mūsų neliečia, taigi mes nesikišam. Gražus vaizdai. O, beveik, beveik. Dar 200 metrų ir tu tik pažiūrėjai. Wow. Lake of Light. Išlipam čia, aš noriu. Tik išlipti ir pasižiūrėti, kas čia. Look, they have sand bowls in Alfheim too. Žiūrėk. Should I read? What does it ask? Without me or within me, death is sure. Yet within you, I am life most pure. But I don't see any runes around here. Oh, we must find it. Back to the boat. Grįžtam į valtį, nes mums reikia runų. Minti mįslę.
It's sad the elves can't work things out. I'll find such a beautiful place, but war makes it ugly. You see with the eyes of a child. In war, a soldier sees beauty only in the blood of his enemy. The rest of him is lost, sometimes never to return. You know about war, don't you? Wars are fought for two things, survival or advantage. Battles may be... The blue door! That's gotta be the entrance. Let's go! Careful, boy. Būk atsargus, berniuk. Ką jie daro? The bridge is gone. They covered the crystal with that stuff. Why? To prevent reinforcements. Ar jūs nepasimokote, musės, ar ne? Jūs galvojate, kad mane pažabosite? Taigi, tai jau jūsų nedaliks. Fuck. Sorry, not ready. Enemy fire. Oh, nah. Nebuvo kitos išeities. Kaip supykti. Maybe we can fix the bridge from down there? Galbūt mes galime pataisyti tiltą. Galbūt vaikia, galbūt. Reikia apsižiūrėti. Oh. Ok. Gerai, bandom daryti kažką tais. Kažką tais. Ar ne? Ok, so that did something. I think. Be ready. Ir vėl jūs čia. Okay. We do not belong here. Kokios problemos su jais? Na, mes čia nepriklausom dėl to. Kągi, reikės vėl būt pasiruošusiam kovoti, aš manau. Wait, combined together like that. They kind of look like a room. Jie atrodo kaip runa. Doesn't make sense. Come, back to the sand bowl. Varom į valtį. What's that? Kas tai? Kągi, važiuojam tenai.
else were you going to tell me about war? Cadar, papás que se plan cara. Everything to ensure victory. Vedom se znati kašče. Taip, reikia apžiūrėti viską. Jeigu jau čia atplaukiam. Galbūt kažką naujo, gero, gražaus. Here you discover Light Elf Sanctuary. Oh, ok. Puikus šūvis. Kasgi čia? Ką čia saugom? Taip esu išsidėstęs. Galima praeiti, bet... Na, tik to. Ok. Einam. What? Na, o, taigi, lemba, tuoj. Kas čia dabar? Fuck.
Šalutinė misija. Kas ten? Gero. Arba blogo. Oh. Fuck, puodų belekiek. Griebtų. Ir kągi mes čia turime. Okei. Okay. Kuo toliau to galvotų įsinkėja, aš manau, kad tikrai. Jei, mums pavyko. Nu. Yes. Kasgi čia? Wow. O čia labai gerai. Savo mirtį prisišaukiam. Tai jau tikrai. O ne.
ką darysim? Štai va dabar tikrai galėsiu šituos. Yes. Pagaliau. O taip. Galime eiti čia. O ten su tais priešais, tikrai nesikausiu. Kas tai? Wow. Kas tai? Tai yra skrinutė. Gerai. Ne. Yes. That's something. Vienu žodžiu. Einam link tikslo. Tikrai čia man neapsimoka. Kažko varyti.